lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labą dieną, skriejančio kamulio draugai. Šiandien antradienis, neįprasta gal kiek diena mums sveikinti su jumis, bet sveikinamės mes su Aurimu Tamulioniu, aš Mantas Krasnickas, nes turime šiandieną ypatingą viešnę, vieną įtakingiausių žmonių Lietuvos futbole, drąsiai tai pasakysiu, Vilma Venslovaitinė, Vilniaus Žalgirio direktorė, moteris atvedusi Vilniaus Žalgirį į konferencijų lygos grupių etapą, tai ko laukiame labai ilgai ir laukiam visą Lietuvos futbolo istoriją. Tai šiais metais tas įvyko, apie Žalgirį galbūt kiek vėliau perėsim jau kalbėti apie tą visą sezoną. Dabar vyksta dar ir kitas toks futbolo renginys, kad tare vyksta pasaulio futbolo čempionatas, ar pasižiūrit kažkiek tų rungtynių? Visų pirma, sveiki. Aišku, čia tokie netikėti įvertinimai, jau toli gražu, taip nesijaučiu. O futbolo kol kas dar turiu savo, pilnas akis, kišenės ir portfelius, tai tikrai nieko nežiūriu, nes kaip prieš laidą pajokavom, tai nuo 10 iki pusė 2 nakties, tai džiaugiuosi, kad pamiego turiu laiko. Dabar, natūralu, kad besibaigintis sezonas, bet man tai čia pats darbų įkarštis. Ir dar labai noriu atostogų. Tai bus tos atostogos? Bus. O atostogos bus su pasaulio futbolo čempionatu? Ar visai nuo futbolo stengiatės atitrūkti po darbų? Tikslas yra išsivalyti galvą. 3,5 metų vien tik futbolas. Mano gyvenimas yra futbolas, kaip ten bebūtų. Po COVID-o dar neišėjome tą jau tokią finišo tiesėje, tai tenka daryti labai daug darbų viską pačiai. Tai noriu nueiti nuo futbolo tam, kad pradėt vėl kurt kažką, galvo daryt, tam reikia tuščių smegenų. Tai va, atvešiu porą knygų, skaitysiu. Ir nieko neveiksiu. Jokio futbolo. Ką skaito Vilmo Venslovaitinė atostogų metu? Tai dabar radau gerų tokių knygų, reikia dar pasiskaityti psichologinių, tų visokio apybraižų, teorijos, nes viską lemia tik tai taip. Ypatingai futbole ir darbę su žmonėm iš principo. Nes viską daro galva. Jeigu galvoju, ten lengvas bardakėlis, tai kojos neveikia. Tai va, tai noriu šiek tiek atsinaujinti, nes studijų nepabaigiau. Neteko sustabdyti jas po 2 metų, tai va, tai reikia pasinaudoti progą. O turit palaikomą savo rinktinę? Nors ir gal nelabai žiūri tų didžiųjų turnyrų, bet vis tiek, nežinau, Lietuvoje populiaru, anglai, vokiečiai, tam prancūzai. Na, kaip jums pasakius, aš esu ta tokia idėjinė lietuvė. Mano klubas yra Žalgiris, o rinktinė Lietuvos. Na, dar gal ir dėl to, kad aš neturiu ten laiko, iš tikrųjų. Karts nuo karto ten įsijungia čempionų lygą prieš užmiegant, bet tu žiūri visai kitus dalykus. Žiūri, kaip jie žaidžia, ką jie daro, kokie trendai. Ten irgi yra trendai. Tai va, tai, bet tikrai tam nėra laiko. Okei, galim šiek tiek pasikalbėti apie Lietuvos rinktinę, ne apie patį žaidimą, bet išleidot ir Gertmaną, ir Saulių Mikoliūną. Sauliaus buvo atsisveikinimas, pati irgi mačiau sveikinot su treneriu, bet Saulius lieka, kaip suprantu, kitam sezonui, jis ir pats lyg ir tai pasakė vėliau, kad dar metus Žalgirį praleis, tai kaip vyko tos derybos? Na, tas sveikinimas toks, mes kalbėjom, iš tikrųjų, darėm dabar tokius susitikimus su žaidėjais, kiek mes turėjom to laisvo laiko. Tai, aišku, pradėjom nuo Sauliaus su jo žmona. Tai kalbėjom apie tas paskutinės jo rungtynės. Mes gyvenom etapais. Vienas etapas jau atėjo pabaigą. Gražus, nuostabus. Bet man, galbūt dėl to, kad aš esu moteris, man tai sukelia tam tikrus sentimentus.
visiems čia sukelia tokio žaidėjo pabaiga. Iš tikrųjų, tai, bet, nu, bet ir kalbėjom apie tą kažkokią naują pradžią, kad tuo nesustoja, kad mes turim eiti priekį ir mes jį matom Žalgirio struktūroje. Jeigu jam pavyks kažkur daugiau kažko pasiekti futbolę, nu, tarkim, aš manyčiau, kad ir federacijos struktūra jis turėtų rasti vietą kada nors. Nu, ta prasme, aš suprantu, viską lemia kompetencija. Jinai yra įgyjama. Nu, tai mes aptarėm, kad bandysim jį integruoti. Jis labai motyvuotas, nori. Daug metų Žalgirio atidavęs. Nu, reikia pripažinti, kad aš jį pažįstu nuo Romanovo laikų. Jo tas kontraktas, pratesimas, tai užtruko 6 valandas. Sėdėjom, kalbėjom. Jis nenorėjo tada rašytis. Norėjo kažko naujo bandyti. Nu, bet... Čia dabar jis norėjo kažką naujo rašyti? Ne, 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 pas Romanovo tada, jo. Tai va, tai irgi tas darybos vyko su manim. Tai atsimenam ir tai. Daug, daug didelis ilgas kelias nueitas. Nu, ta prasme, galbūt tos mano istorijos tokios jos nėra viešos, bet daugumą žaidėjų aš labai senai pažįstu. Taip, tai žinom, Saulius Mikoliūnas pradėjo atakuojančių krašto saugų, tada nusileido į gynybą, o kur dabar ta jo pozicija, kaip matot, kur jisai atsiskleis? Tai jis yra svarbus žaidėjas ir aikštėje, kiek jisai galės, mes čia nežinom, nes nu, iš tikrųjų sezonas tai buvo toks šiek tiek ne visai normalus. Bet tikrai taip. Ta prasme, tai mes jo visiškai nenurašom, o kitas dalykas, nu, jis yra kapitonas. Vėl bus pokyčiai rūbiniai. Klubo vertybių sistema, filosofija labai svarbi, o jinai perduodama tam, kad žaidėjai adaptuotųsi greičiau, tai yra viena. Kitas dalykas, mes nenuinam nuo savo strateginės krypties jaunimo integracijos į vyrų futbolą. Ir jinai nėra tokia paprasta, ypatingai Žalgiryje. Tai, bet kaip ir pradėjom, viskas prasideda nuo galvos, tai jo galva kas yra? Tai yra vertybių sistema, požiūriai. Čia yra daug, daug dalykų, kuriuos reikia perduoti jauniems žmonėms. Tai iš esmės Saulius Mikoliūnas Žalgirį bus tiek, kiek jis pats norės, galima tai pasakyti? Na, mes taip kalbėjom. Okay. Ir dar vienas žalgirietis, dėl kurio mes čia labai putojomės prie šito stalo atsisėdę, pamatę rinktinės sąrašą, Kipras Kažukolovas nebuvo pakviestas į šitą rinktinę, kuri ir taip jau tokia eksperimentinė gana atrodė. Jum nekeista buvo kaip Žalgirio vadovai, kad toks žaidėjas pakaupęs tokios patirties tarptautiniam lygį nesulaukė kvietimo ir, na, aišku, matant tą visą sąrašą. Ir dar plus, kad pats Kipras pateikė skambų pareiškimo, net įvarčius pradėjo mušti dabar. Tai nieko tokio. Gal ir gerai kartais to pipiro ir druskos paragauti, susistimuliuoti tai sportiniam pykčiui. Vat ką mes bandom išsiaiškinti, atskirti, kas yra pyktis, sportinis pyktis, čia vėlgi yra skirtingi dalykai. Vertinti trenerio pasirinkimo nenorėčiau, bet iš principo, taip žiūrint, kas yra jaunimo integracija, tai mes jau pernai keliam klausimus. Gustas vat, buvo, ar ne, žaidė ir už A lygą, nu, buvo geras jo sezonas kaip jauno žaidėja. Tai jo net jau 21 nepakvietė. Tai tam susirinkime, kai mes sėdėjom su treneriais federacijos rinktiniu ir klubų vadovai su savo treneriais, uždavėm U21 rinktinės trenerių klausimą. Tai jūs mūsų auklėjat, kaip mes juos turim integruoti, kaip turim, kiek jiems turi mokėti, kiek jie turi gauti laiko, kodėl jūs rinktinį nežaidžia, tap žaistų žaidėjo. Nu, pagal šitus vat, kriterijus, jau žiūrėjant šitą sezoną, nu, tai mes jam norėjom, nu, šiek tiek galbūt tą sportinį pyktį iššaukti. Na, aš turiu savo matymą, nenoriu jo niekam piršt, bet tai buvo geras momentas įvedinėti tą žaidėją į rinktinę. Nebūtinai jis turi žaisti. Ateiti į rūbinę jau taip, yra stresas. Taip, taip. Į treniruotę. Į treniruotę, galų gale, na, ir Sauliaus išėjimas iš rinktinės, Edvino pakvietimas, na, tiem žmonėm reikia ten susivokti, kur tu papuoliai.
Na, mes vis dar gyvenam tuos 20 metų atgal, kada ten buvo visai kiti testosterono lygiai ir viskas buvo kitaip. Mes jau daug šnekam, kad šitie jauni žmonės yra kitokie. Jie iš tikrųjų yra kitokie. Ir juos kitaip reikia žiūrėti. Ta prasme, jie jautresni, jie turi didesnį žinių bagažą. Mūsų vaikystės, jaunystės laikais, tai vat, nu, teisingai yra sakoma, tas informacijos rautas, koks buvo anksčiau, ta prasme, ir futbolo žurnalistam, ir analizijai, nu, jis buvo minimalus, laikraščiai, interneto tai nebuvo, dabar mes kažkaip jau pamirštam visą tą vakumą, kurią mes gyvenam, o jie gyvena pertekliuje, jie yra, nu, tiesiog ir kitaip užaugę, kol galėjo pati tą istoriją futbolo kelio, 3 metai traumų. Tai kaip tik va, tokį šansą duot, kur jisai grieps, vertins ir nu, vertins, tai, bet čia jau yra psichologinės žinios čia, nu, kaip pasakyti. Nu, ko gero, rinktiniai reikia trenerio. Nu, kaip ten bebūtų, Briu pats save pristato, aš tik techninis direktorius. Nu, tai ir matos. Dabar gal užsiminėt, kažkada ir pernai kalbėjom apie tai, ir šiemet dar kartą pakartojat, kad geriausias treneris, kurį esat sutikus, yra Vilniuje šiuo metu. Tai yra tiesa. Nes, kaip pasakyt, ai, nutraukim. O Lietuvos, pasidalintumėt su Lietuvos rinktine tokiu gėriu ir lobiu? Ar tai iš vis įmanoma būtų? Žalgiryje ne. Aš klausiau trenerio, nes aš matau, kaip jis stebi rinktinę, kaip jisai jautriai reaguoja į tos pralaimėjimus. Na, manau, kad jisai ateityje ir planuoja tapti rinktinės treneriu, nes, nu, kaip pasakyt, tas ritmas klube jis nenormalus. Nu, aš labai jaučiu jau iš šiais metais. Kaip sakau, man 25, bet pasas jau parodė, kad jau, sorry, ne. Tai va, tai aš manau, ir jisai apie tai vis pagalvoja, bet turint tuos tikslus, kuriuos mes turim kitiem metam, tai yra nerealu. Bet tą komplektą tų psichologinių žinių, matymo, prajautimo, kada reikia būti griežtam ir labai, nu, kada reikia atleist, kada pasikalbėti, pajokauti, jisai tikrai visą tą turi. O jau nešneku apie kitus dalykus. Taip, ir Lietuvos futbolą labai labai gerai pažįsta čia jau tiek metų, kad... Nu, tai kažkas ten salėje susitikime Ozio su žiūrovais ir galiais pasakė, čia reikėtų įvertinimo už tokį pasiekimą. Tai treneris sako, ne, duokit pasą. Jokaujam. Čia aišku viskas juokais, bet, nu, kaip pasakyt, lietuviškas jau supranta, kalbėt nedrįsta, nes, nu, yra tie niuansai, bet dabar intensyviai kalba mokus. Dar ir dėl šitų dalykų jisai sako, nu, vienas dalykas aš nespėčiau, ir tai yra tiesa, nes palikti komandą rinktinės metu, va, tarkim, atsimenat, mūsų pokalbis buvo čia, kai filmą prestatė. Taip, taip, taip. Ir jūs sakėt, kaip atvertinat Žalgirio blogus rezultatus. Nu, aš tada jau sakiau, jie nėra blogi. Mes lipam į kalną. Ir tada buvo 5 įvarčiai sudavoj. Tai va, viskas yra daroma, dirbama, tikslingai einama. Tai nesidaro iš karto. Sulipdyt komandą pakeitus, nu, 10 naujų žaidėjų, tai nėra paprastas dalykas. O dar grįžtant prie Kipro, matot jį kaip starto sudėtė žaidėja kitą sezoną, ar vis dar bus toks, na, kylantis nuo suolo? Viskas priklauso nuo žaidėjų. Nu, ta prasme, mes matyt galim daug. Bet ateina kiti metai, ateina sezonas ir matosi kiti dalykai. Jis vis tiek dar yra brestantis, jaunas žaidėjas. Bet, nu, aš manau, kad jau visi matom, kad jis gauna stabilius šansus ir įdinėja, gauna pamokų, pastabų. Kiek jūs pačio nustebino tai, kad
Kipras taip patikimai gana atrodė, įmestas į karštą puodą į aukščiausią lygį, nors jūs jį paėmėt ir radot Vilniaus mėgėjų varžybose. Ne taip radom. Nu taip, bet jisai karjeros metu... Jis atėjo į treniruotę. Ir pats atėjo į treniruotę? Pats pasiprašė, ar ne? Jo. Aš jį žinojau iš pasakojimų. Ir kaip ten gavosi, jisai per Tamulionį kreipėsi, kad norėtų ateiti. Šiaip niekada, iš tikrųjų, nesam du Tamulioniai, bet nesam susitikę, reikia kažkada susėsti kartu. Ja, per vartininkų treneris, jisai paskambino treneris, sako, yra toks žaidėjas, ar gali ateiti pasitreniruoti. Na ir ten kažkaip buvo, kad aš pirmoje treniruotėje nebuvau, o antroje buvau ir jau jį stebėjau. Ir ten įvyko konfliktas. Jo? Jo, patreniruotės jis ten susikapojo su Hugo. Su komandos veidu. Nu, vat ką aš ir bandau pasakyti. Ir jį taip nunešė, aš jau atsistojau nuo to savo saliuko, pradėjau jį stabdyti. Nestoja, oho, galvoju, charakteris man patinka. Ta prasme, bet jis nesuprato, kas yra Hugo. Jis labai rizikavo. Ir treneris prie, jis nieko negirdys toliau. Nu, tiesiog adrenalinas rules ten buvo situacija. Aš pasikviečiau po save. Ir iš karto sutartė. Pasisodinau. Treneris priejo, sako, susikrauni daiktus, kad tavęs čia rytoj nebūtų. Aš taip. Sakau, sėdėk, nekrutėk. Treneris nuėjo. Nu, aš jam biškį išaiškinau gyvenimo pamokų. Praėjo gal 10 minučių, sakau, dabar eini, atsiprašai, Hugo. Sakau, aš čia nenoriu eksesų. Tu turi suprast, kur tu papuoli ir kas tu esi. O po to ateisi prie trenerio atsiprašyti. Ir? Nu, o po to aš kalbėjau su treneriu. Taip pat norėjau paklausti, nes žinom, kad Vladimiras Čeburinas, jisai toks treneris, kuris daug ką prisimena ir griežtas. Ir jeigu sykį jį nuvyliai, atgauti pasitikėjimą sunku, ar ne? Matot, ir Čeburinas keičias. Jisai tą nekartą yra akcentavęs, jisai keičias. Nu, aš dalinuosi savo patirtim ir žiniom. Nu, ta prasme. Ir kai ką jisai pripažįsta, kad vis dėlto aš esu teisė. Ir tas vat, mūsų tandemas jisai ir gaunasi toks visai neblogas. Nu, ne visada reikia kapot galvas. Ir, nu, o mano požiūris, man tinka charakteriai. Man reikia kovotojų. Tą charakterį reikia nuglūdinti. Nu, sakau, save atsimenat jo metu? Aš save atsimenu. Bet jaunuolis drąsus, jeigu ateina, bando užsikabinti už tokio šanso ir iškart puola į pirmasias gretas. Tai irgi gera savybė. Nebloga. Taip. Jo, nebloga, bet tik dėl to, kad yra jaunystė, tos patirties trūksta. Ne visada reikia į ten ambrazūros, kaip aš sakau. Yra protingesnių kelių. Tai va, tai taip gavosi, kad jisai atėjo tą sekančią treniruotę. Aišku, tai galbūt buvo tas vidinis toks skausmas, 3 metai svajonių, bet sėdint tribūnuose kažkur kažką veikiant. Tai ten daug istorijų yra su juo. Buvo iškelti ultimatumai. Kol nebus padarytas vienas dalykas, aikštė nežengs. O tas dalykas yra? Nu, jis turėjo numesti svorį. Ai, per tuos 3 metus natūralu, kad... Ne, jis įsakė, čia mano svoris. Ai. Nesakau. Tu turi svert 85 arba 6 maksimum. Šitam klube, jeigu tu nesversi 86, tu nežengsi aikštį.
nesakau. Nebent esi vartininkas. Jo, ta prasme, po to, kai jisai tą traumą pasiruošimo sezonų metu gavo. Sakau, aš tau leidau praeiti šitą kelią. Aš tau viską susakiau kartu su treneriu, mes tave pasisudinom ir pasakėm į kelią. Tu turi talentą, tu turi visus duomenis, bet tu turi susitaikyti su savo galva. Ir suprast, ko tu nori. Jeigu tu nori būti futbole, žaidimo taisyklės tau yra tokios. Tai ten vyko kovos. Su svarstyklėm ar su jum? Ir su to, ir su to. Nu, ta prasme, visi bando savo ribas. Ten treneris, va, ten. Čia pacientas pas jūs. Tai juokaujam. Aišku, tai smagu prisiminti va, tas va, istorijas, kurios baigėsi va tai. Va. Bet tos jaunus žmonės, juos stabilizuoti ir atvesti kito vyrų futbolo, nu šiais laikais yra labai sudėtinga. Ir mes jų turim labai mažai. Aš galbūt dėl to vat, ir išsakau tą mintį, kad visus tos jaunus lietuvius reikia juos suskaičiuoti, juos nepaikinti, bet juos vertinti. Mes jų daug neturim. Mes maža šalis, o jeigu turim talentą, mes jį turim puoselėti ir visi kartu auginti. Sulaužyti juos labai greitai gali. Ja. Ką, gal pakalbėkim apie tą sezoną, kuris buvo ilgas ir baigsis rytoj tomis paskutinėmis rungtynėmis su Kauno Žalgiriu. Dar nusikelkim gal į praėjusią žiemą, į tą komandos komplektavimą nekartą. Jau esat kalbėjus apie tai, kad na, pasimokėt dar po praeito sezono, kad nebuvot pasiruošę tikriausiai tai Europai ir kad reikėjo tos plačios sudėties. Ir dabar žiūrint na, į tą visą sezono perspektyvą, viskas buvo tai padaryta, kaip reikėjo, ar vis dar toj komplektacijoj buvo kažkokių tai skylių, kurias būtumėt kamščius kitaip? Ir dar tai, kad pakeitėt patį braižą, nepamenu Lietuvos futbolo klubo, kuris nepirktų žaidėjo prieš pat Europą ir neįvestų ten kažkokio svarbaus asmens, o jūs pasirinkot kitokį gal formatą, gal pirmą kartą, turbūt nežinau, Lietuvos futbole tokio net nepamenu dalyko, ar ne, kad ta sudėtim bandytumėt susižaidimu nueiti ten, kur norit. Iš ties, tai yra namų darbai. Nu, ta prasme, komplektuot pradėjau prieš 3 metus. Nu, jau taip jau visiškai likau viena. Tai buvo 21, 22 ir, nu, 20 ten tokie sąlyginiai buvo. Tai, nu, normalu, kai tu prisiemi savo tą atsakomybę, kad tai yra tu, jau dabar tu tai darai ir tu už tai atsakai. Tai tada ir tos mintys ateina. Nes kai tu ten esi kažkur, tu dirbi savo darbą, o kažkas dirba savo darbą, tai tu tikiesi, kad nu, jis daro tai, ką turi daryti. Nes tikslai yra aiškus. Tai, nu, va tos, va, minutės, valandos, kada tu sėdi ir galvojot, va dėl ko aš noriu dabar išvažiuoti į atostogas ir nieko negalvot. Todėl, kad tu užsikrauni save tiek ir to streso, ir tų minčių, ir analizių, ir tą galvoji, prasukinėjai, kaip aš sakau, tose mintyse modeliuoji. Ir, nu, reikia apibendrinti tam tikrus dalykus. Nu, jeigu niekada nepasiteisino žaidėja atėję pas mus vasarą, tai reikia daryti kitaip. Nu, ta prasme, nedarėm kitaip, tai reikia bandyti. Tada ten kažkas neveikia, reikia bandyti kitaip. Tai kitas dalykas, išsiskaičiuojant tai, kad tu keiti vėl pusę komandos, nu, jiem reikia tu beveik pusės metus susibūti, susižaisti. Tarkim, va, kitus metus jau planuojam, nu, reikia išvežti juos į stovyklą tam, kad pakeisti vėl ten tos pusės sudėties, tu juos turi stumti į tam tikrą erdvę, kad jie būtų kartu. Kitaip tai irgi nepasidaro. Vat vėlgi, mūsų proveržis buvo po tų 3-4 dienų Druskininkuose. Nu, tiesiog. Vat smulkmena, ar ne? Mhm. Tai visą tai apibendrinant, tu ir dėliojasi kitą vertus. Nu, tai metai darbo su treneriu. Mes dirbom su juo ištisai, todėl kad vat praeitus metus žiūrint, 21-us aš turiu menį, na, buvo finansų problemos. Mes negalėjom išsipūsti. Ir dar tas COVID-o alsavimas jisai buvo. Nu, ta prasme, tu daug tokių nežinomųjų turėjai. O
jau praėjus tą metų ciklą, tu supranti, kas tau neveikia. Tai vėlgi, tu daraisi analizės, mes po kiekvienų svarbių rungtynių kalbėdavom, žiūrėdavom, rungtynės žiūrėdavom vieną kartą, antrą kartą, statistikas visas, kas neveikia, kodėl. O kas neveikia, nu tai normalu, tai buvo žaidėjai, kurie turėjo savo stipriasias savybės, būdami tam tikrose pozicijose, mes bandėm irgi tą schemą 4-3-3, bet nu, Hugo atėjo, sako, nu aš negaliu žaisti atsitraukęs, aš turiu jausti liniją. Ir viskas, tu negali modifikuoti nieko, nes tai yra tavo vedantis žaidėjas ir tu, nu, yra daug tų strategijų, kuriant komandą ir parenkant taktikas, nu, tai tu gali juos priversti permokinti, jeigu turi laiko, o jeigu ne, tu turi išnaudoti jų geriausias, stipriasias savybės, nes sezonas nelaukia. Tai keliam tikslus selekcijai, galvojom, vertinom, kur mes buvom silpni Europos turnyruose, vertinant savo priešininkus. Pavyko Evusį susirasti, atsivežti rudenį, nepaisant to, kad buvo FIFA keisas. Mes jį laimėjom, bet mes jį jau matėm. Mes jau jį integravom net tada, adaptuodami į prie komandos, prie visko. Tai mums dar nu, kažkiek palengvino tą mūsų matymą. Tai va, vertinant visus tuos aspektus, visas klaidas ir buvo priimti tam tikri sprendimai, kad reikia daryti taip ir ne kitaip. Tai va, pagrindą mes turėjom tą stuburą komandos, ant kurios lipdė treneris visus kitus dalykus ir aš manau, nu, matėm futbolą šiais metais. Tai labiausiai mus džiugino, net su žaidėjai išnekant, o darant tas peržiūras, analizės, ypatingai ten, kur nu, nežaliai balti jie buvo, tai toks keistas jausmas. Nu, kaip gražiai žaidžia ir nu, tai mūsų vyrai. Taip, žaidžia Europoje prieš tokius klubus kaip Bazelį, Malmo ir mes nieko neatsiliekam, taip, net ir lenkiam juos. Tai ir lietuvių futbolas ir galima matėm, kaip įvertino į pilną stadioną susirinkdavo. Gal čia, nežinau, neperšokinėjom. Ne, gerai. Tai man atrodo, kuo natūralesnis bus pokalbis, o ne pagal klausimus pasirašytus, tai tuo bus geriau. Tai jo, bet vat, iškart man labai įdomu dėl to stadiono, nes atrodo, kad Žalgiriui to žingsnio reikėtų dabar, kad jau stovėtų tas stadionas, ar ne? Tada šiemet pamatėt, kad jeigu Žalgiris, atsiprašau, jeigu Žalgiris žaidžia Europoje, jeigu žaidžia su, nesvarbu iš tikrųjų, su kuriais varžovais, su visais ateidavo tas pilnas stadionas, tai ateitų Vilniuje 15-20 tūkstančių, kurie čia stovės? Jeigu jisai bus prie Akropolio, ten, kur jam numatyta vieta, tikrai taip. Ten yra labai patogi vieta. Iš visų Vilniaus kampelių suvažiuot. Nu ir viską lemia, kaip pasakyt, kainodara. Jeigu tu nori surinkti pilną stadioną... Lietuvos futbolo federacija už dyką leidžia ir ne visada ateina. Bet produkto nepasiūlo ir emocijos geros dažniausiai irgi. Na, reikia galvą nulenkti ir prieš mūsų sirgalius. Jie iš tikrųjų susprogo šiemet, kaip sako. Ir jie patys laimingi. Ir tai, kokią atmosferą kūrė, ta visa choreografija, dainas, tas pasiruošimas, tai buvo nuostabu. Ir tai žmonės traukė. Dėl ko aš visą laiką vis primenu. Klubas be ultrų, jisai įdomus tik tai jo savininkui. Bet kai ateina laikas toks, kad nu, reikia iš kažko gyvent, tai nesupranta, kodėl jam neveikia verslo planas. Bet ir galiu klubam labai sunku, nes jie vat kuria tą atmosferą, haipą, vaibą, ką tik nori. Ta prasme, tai yra kultūros dalis. Mes ją kažkaip bandom ignoruoti Lietuvoje, bet tai yra jų didelis indėlis. Komanda gražiai žaidė, čempionų lyga, vis tiek pradėjom nuo čempionų lygos, ta emocija kilo, rodėm rezultatą, nu, produkto reikia žiūrovų. O tradicijos jos susidėlioja per laiką.
labai nustebino tas piešinys didžiulis skirtas jums berods prieš Ludogoreco rungtynėse namų. Mhm. Tai ir šita daina ir viskas, ir jūs tikrai tvirta asmenybė, bet ašarą išspaudėt, ar ne, tai tikrai labai jautri akimirka buvo, ar ne, kai suprantat, kad tie patys ir gali prieš 13 metų nešė daiktus iš namų, kad ta Žalgiris gyvuotų, ir šį sezoną, kurią dainas jūs apdainuoja už tai, kur yra Vilniaus Žalgiris, ar ne? Aš atvirai pasakysiu, man net į galvą nešoja, kad tai yra man skirta. Nu, ta prasme, rungtynių metu. Nu, tai jau buvo testinumas. Šešėlių valdovas, tai ten buvo treneriui. Po to, kai pasiaiškinam. Wow. Ta prasme, ten buvo graži idėja. Nu, atsigavus po to pralaimėjimo. Aš paskambinau Ruslanui padėkoti. Tai va, sakau, aš niekada negalvojau, kad sirgaliai kažką gali padaryti nu, tokio, tai buvo, kaip aš ir sakiau, pakelėjo mane virš debesų, ta prasme, nes iš tikrųjų sunkus tas darbas, sunkus tie metai, bet kad tai bus man, nes jie paprastai myli žaidėją, ten trenerį, administracijom visada buvo kažkoks tai, nu, baubas, blogis, nu, kažkas iš tos serijos. Jo, santykiai nebuvo jūsų iš karto labai geri. Mano ir buvo klausimas, ar čia buvo ta graži akimirka, o ar yra buvę tokių, kai teko eiti ir ant kilimėlio pasiaiškinti, nes užsienį tokia praktika yra gana dažna, kad ar žaidėjai, ar treneriai, ar klubo vadovai turi nueiti ir aiškinti situaciją, kokia yra. Ar yra Žalgirį buvę tokių dalykų? Dėl fajerių, dėl kitų reikalų tam buvo. Matot, mes nuo pat pradžių turim tą specialų ryšį. Taip reikėtų pasakyti. Vat aš vis miniu tą momentą, kai alaus namuose mes susitikom pirmą kartą. Tada buvo mano apsisprendimo momentas, ar man eiti tuo metu į projektą, nes tai buvo projektas, kurio pavadinimas buvo klubas Žalgiris, ar ne. Nes nu, jie turėjo tą klubą įsteigę. Jie sprendė ar atiduoti, ar pasitikė tai žmonėm ar ne. Tai va tas egzaminas va toks buvo įdomus, jis man stovė akysė iš tikrųjų. Ten gavau labai daug klausimų, nepatogių. Visi galvojo, kad aš esu Romanovo siūstas Trojos arklys. Ir Vladimiras sugrįš, ar ne? Jo, kad aš dabar čia ateinu, o po to staiga išdyks Romanovas. Nes jie, nu, normalu, kad ypatingai 2009 metais rudenį kalbėti apie Žalgirio klubo, kuris buvo pirmoje lygoje, šeštoje vietoje iš 7, grįžimo į lygą, ten kovas dėl trofėjų ir taip toliau, nu, sakė, ką, tau viskas gerai, čia iš kur tie pinigai, sakau, žiūrėkit, pinigai ir uždirbami. Tik reikia mokėti, suprasti šitą industriją ir dirbti. Tai tada va tas įvyko tas mūsų toks lūžis, kada mes pradėjom bendrauti. Aš visą laiką su jais bendravau. Mes turėjom susitikimus, susirinkimus, visą laiką komanda būdavo po sezono vežama pas juos. Taip, mes turėjom ir ginčių, ir visko turėjom, tai yra normalu, bet nu, tai buvo tokia adekvatus susitikimai, mes, kaip pasakyt, ta takoskyra, kad jie yra ultros ir mes esam klubas, kad yra administracinės, yra žaidėjai, kurie yra jau mylimi, nemylimi, tai klubas dažniausiai yra toksai, nu, įsivaizduojamas mini priešas, nes neleidžia fairių ten, tarkim, dalyti. Nu, mes leistumėm, bet baudas. Mes baudas mokam. Tai vat, tas darbas vyko, nu, mes suradom bendrus sąlyčio taškus, todėl kad, nu, vis tiek mus vienijo Žalgiris. Ir tai, kad jie jį patikėjo mums tuomet. Ir kai pamatė, kad, nu, tai, ką mes kalbėjom, mes ir darom, tai ne tik
pokalbiai, nėra jokio Romanovo. Nu, ta prasme, viskas stojosi savo vietas, nes kada žodžiai pateisinami veiksmais arba tai, ką sakai, tai ir darai, tai normalu tas 2010 metų sezonas. Nu, jis buvo labai sudėtingas dėl to, kad stadiono neturėjom, po to 11 metai vėl važinėjom į išvyką žaisti namų rungtynės. Tai mus suvienijo kažkaip, tai nes mes turėjom bendrą tikslą išgyventi ir garsinti Žalgirį. Nu, vat, ir kaip pasakyt, vat, praėjo 13 metų. Klubas turi 10 čempionų titulų. 7 iš jų nuo 2010. 14 taurių. 9 jos nuo 2010. Tai va, tai visi tie istoriniai įrašai daromi dabar. Ir aš manau, nu, normalu, kad jeigu tu turi žaidimo taisyklės ir tu, ir ultros, nu, tu savo laiką surandi bendrus sąlyčio taškus. Kita vertus, nu, jie žino, nu, ta prasme, mes lyg ir atskirai, bet mes kartu, kai reikia kokios pagalbos, aš visada sakau, taip. Tai aš atsimenu, ten su policija turėjau konfliktą. Čia seniai ar kažkada? Senai. Nes bandė apkaltinti ne tą žmogų. Ėjo atgint? Patikėkit. Išsirovėjau aš jį. Į tribūną? Ne, tai išsivežė į policiją. Aš atvežiau tenai, sako, aš išenysiu, beje. Eikit iš čia. Ten įdomi tokia istorija, buvo labai sena. Daug tų istorijų yra iš tikrųjų, ta prasme. Mes atskirai, bet kai reikia, aš esu. Jeigu aš galiu kažko padėti. Ja, arba jie eina nu, į kompromisus, nu, ta prasme. Jie yra absoliučiai savarankiški. Ta mes suprantam, pripažįstam ir vertinam jų darbą. Tikit, kad tas stadionas stovės, nes mes jau nežinau, kiek metų tikim ir po to vėl nebetikim ir vėl tikim. Ir kokiu formatu Žalgirį ten įsivaizduojat? Kaip svečia, kaip operatorių, kaip šeimininką. Turit viziją? Tai mes jau kažkurio laidoje kalbėjom, mes ten nebūsim nei operatoriai, nei šeimininkai, ko gero. Nes operatorius jau yra paskirtas konkurso metu, o mes ieškosim sąlyčio taškų, kaip tapti ten komandą, kuri turi nu, bent jau kažkokią tai formą namus. Nes aš manau, tada tas statinys neturėtų prasmės. Kaip mes tą sutarsim, kokiais būdais, metodais, nu, laikas parodys. Dabar kol kas jie ruošia projektą, aš taip suprantu, ir ruošiasi statybų pradžiai. Statybų pradžia turėtų būti kitas pavasaris, nes ten vis tiek turi įšalas išeiti žemės ir visi kiti dalykai. Nežinau, kaip užsibaigė statybų griovimo, ten tų praeitų darbai, nes ten nelabai buvo daug laiko gilintis, bet nu, tai, kad ten buvo problematiška viskas sugriauti, tai irgi yra faktas. Ja, ir turim klausimų šiek tiek ir iš mūsų žiūrovų. Algirdas klausė, kiek maždaug buvo uždirbta iš bilietų per UEFA rungtynes, tai kiek surenka Žalgiriui soldautas papildomų pajamų? Na, tai priklauso nuo to, kokia kaina jūs, jeigu stebėjot, jos buvo nu, skirtingos. Šiek tiek skiriasi. Jo. Tai dabar tiksliai pasakyti negaliu, nes skirtingom rungtynėm skirtingai kiekiai bilietų yra maždaug ten, ta prasme, kad bent jau įsivaizduot galėtų žmogus, kiek gali Žalgiris uždirbti, tarkim, kai ateina pilnas stadionas. Nu, vienos rungtynės žiūrėjau apie 70 tūkstančių. Nu, toks jau kur atkreipiau dėmesio. Kitos tai yra mažiau. Man atrodo, nuo 35 iki 70. Nes dviejų soldautų neturėjom, kiti buvo soldautai. Tai pirma su Kosovo rungtynės ir su Pjuniku. Nu, tai ten buvo mažai žmonių ir kainos buvo mažos. Tai va, ten, kur buvo soldautai per dieną ar kažkiek, tai ten. Kažkurios iš jų nu, apyvarta buvo tokia, nes nu, dar reikia suprast, kad tu dar turi komisinį susimokėti ir panašiai. Taip. Apsauga ir visi kiti. Jeigu soldautas įvyksta per dieną. O čia taip, dar stadiono nama, apsauga, greitosios.
yra reikalų. Jeigu stadiono soldout, atsiprašau, jeigu vyksta soldoutas per dieną, tai reiškia per mažą kainą turbūt uždėjot, ar ne? Čia vėlgi mano turbūt problema yra. Aš noriu, kad ateitų žmonės ir būtų laimingi atėję. Ir kad ateitų į kitas. Čia nėra tikslo nuplėšti ir po to džiaugtis ir sakyti, nu va, uždirbom, bet į kitas jau nebeateina. Mm-hmm. Buvo noras tą šventę žaidėjom daryti nuolatinę, kad žmonės užsikabintų, kad jiem tai nebūtų per daug skausminga. Nu, ta prasme, pietų tribūną mes tikrai stengiamės orientuoti į šeimas, į žmonės, kurie nori ateiti ir galėtų sau leisti. Nu, ne viską pinigai lemia. Nu, čia aš turbūt turiu problemą. Čia reikėtų direktoriaus vyro. Bet aš tokia turiu savo kažkokius tai keistus kalbus. O apie LFF stadioną, čia jau mėnesių klausimas, kada buvo iškilus ta tema apie jo pardavimą, kad federacija parduos, jūs irgi buvo tada irgi kalbėjimas apie tai, kad kaip ir būtų kažkoks tai noras iš jūsų, yra kažkokių veiksmų ties tuo federacijos stadionų įsigijimu? Daromės verslo planą. Vakar kalbėjom dar kartą su banku. Nu, kol kas dar neturiu matymo. Vat ir sakau, grįšiu po atostogų. Reikės prisėsti rimtai, pasižiūrėti, pasiskaičiuoti. Nu, mum jo reikia vaikam. Tam, kad užauginti žaidėją paruoštą. Nu, maksimaliai. Aš nesakau, kad jie dabar neparuošti, kad nesuprastų manęs neteisingai, bet jiem reikia daug daugiau. Bet ir darbo su Čiabūrinu, va, 2 metai. Nu, tai jis yra tamsta mokytojas. Nu, jis pedagogas. Jisai tiesiog iki nukritimo bando visą save atiduoti jiem tose 1,5 valandos teorijose. Tai anksčiau darbiškai nirzgėjo, bambėjo, dabar jie visi klauso. Ne visi girdi, nes jaunimas ten išlaikyti tą dėmesį 1,5 valandos. Aš irgi kartais jau stabdau, sakau, mane jau jungia, sakau. Nepaisant to, kad aš klausau, ką verčia ir dar taisau, ar vertimas geras. Nu, ta prasme, kartais aš pati vertėjauju. Bet vat, su Žaeliu kalbėjom, sako, aš per šitus 2 metus subrendau kaip vyras ir kaip žaidėjas. Ir sako, aš dabar suprantu, kiek aš neturėjau ir kodėl aš esu čia, sako, nes jeigu aš žinočiau tai, ką aš dabar jau žinau, aš visai kitaip futbolą žaidžiu. Aš suprantu, ką aikštėj turiu veikti. Tai ne 18 metų žaidėjas, suprantat? Taip. Ir jis ten nuoširdžiai pasakoja, mum vakariniaujant, ta prasme, sako, tokia yra tiesa, aš tą pripažįstu. Ir sako, aš suprantu, kur aš būčiau, jeigu aš tą būčiau žinojęs anksčiau. Tai va, tai aš suprantu, ką gautų mūsų jaunimas, ugdomi taip, kaip reikia. Nes, Gusto klausiu, sakau, ar tu viską vaikelį supranti? Sako, suprantu, bet mūsų niekas to nemokė. Tai va, turim kur pasitempti. O tas pastatas, tai ten, idealios klasės. Mhm. Padaryti klasės, sustatyti televizorius, kad jie žiūrėtų futbolą, kad jie analizuotų, kad treneriai turėtų kur tai daryti. Nes aš manau, tai nedaroma tik dėl to, kad, suprantam, kaip jie tas treniruotės veda. Džiaugiasi, kad išsinomoja sportimą. Tarkim, kur tas klasės ten įrengti, kur darytas peržiūrės, kur tas analizės daryti. Mes norim visko turėti labai gerai, bet turim suprast, kad tam reikia resursų. Ne tik laiko, tada gali reikalauti kažko. Dabar, kai iš vis per COVID-ą nusirenginėjo aikštė tie vaikai, apsirenginėjo dėl distancijų ir visų kitų dalykų, tai normalu, kad mes daug ko neturim. Nes mes neturim. O čia tiesa apie tą kainą, kad jinai apie 5 milijonai šiaip būtų iš LFF perkant? Geras klausimas. Aš tai žiūriu tai taip. Bus padarytas vertinimas turto ir bus derybos.
Aš dabar negaliu pasakyti, kiek jis kainuoja. Nu, aš nesu vertintoja. Bet kai turėsim tą dokumentą ant rankų, kaip jį išdiskutuosim, tada eisim darėtis. O jeigu... tai bus ilgas procesas? Kaip jau matau? Negaliu prognozuoti. Ta prasme, nes nu, principinius dalykus, vat, kaip ir tada pasako. Mes esam aptarę, pareiškę intenciją, kad mes norim, bet pirmiausia, mes turim pasidaryti savo namų darbus. Ar galim? Nu, ta prasme, ar 5, ar 3 milijonai, tai yra labai daug. Tai yra žiauriai daug. Taip. Klubui. Ta prasme, verslui, miestui, tai čia, nu, lašas jūroj. Bet mūsų atveju, tai čia mums yra labai daug. Ar teisingai suprantu, kad ten įsikurtų Žalgiriečio akademija, ar ne? Taip. Ir tai būtų, tarkim, A lygos namai jūsų? Taip. O Europoje žaistumėt prie Ančeškinės kalno? Tiek, kiek leistų mums žaisti tam stadione, tai yra prioritetas Vilniuje, nes mes Vilniaus Žalgiris, ta prasme. Tai mes... ten turbūt derybų klausimas nuomos būtų, apie Šeškinę kalbų, ar ne, tai tiesiog susitarti, kiek tas, tos rungtynės ir kiek jums politikų. Ai, ta prasme, jau kai atsirastų nacionalinis. Taip, taip, taip. Tai aš įsivaizduočiau, kad ko gero mes norėtumėm ten visas namų rungtynės žaisti. Net ir A lygos, ar ne? Net ir A lygos, todėl kad žiūrovą reikia pripratinti. Tai nėra paprastas atvest procesas. Atvest po stogu galų gale. Taip, jį nukreipti, kad jis įprastų, tai yra ilgas darbas ir didelės investicijos. Tai pasižiūrėkit federacijos stadioną, kiek laiko pratino žiūrovą iki ten atvažiuoti. Nes dar vienas dalykas, ten atvažiuoti sudėtinga. O jeigu tu atvažiuoji mašina, tai parkuot nėra kur. Tai lietuvių tai yra labai blogai. Mes pripratę prie didelių prekybos centrų su didelėm automobilių aikštelėm ir randam vietą. Jeigu nerandam, pasistatom ant šaligatvio. Nu, mes tokie. Tai nereikia mūsų bandyti perauklėti per vienus metus. Mes turim prisiderinti prie to. O kas turėtų nutikti, kad Vilniaus Žalgiris europinės rungtynės žaistų Kaune? UEFA sprendimai. Ta prasme, tu jų negali ignoruoti. O kitas dalykas, tai vat, vėlgi, mes praėję šių metų kelią ir bendravę su tais visais mūsų oponentų klubų savininkais, tai jie irgi sakė, nu, kol mes neturėjom stadioną, nu, tai toks jauksmas buvo, kad mūsų nepraleidžia toliau. Mes galim tai sakyti, kad tai yra paranoja, ten sąmokslo teorija, o aš sakau, kad ko gero tai yra tiesa. Todėl, kad vat, darė pristatymą. Planuojamas biudžetas UEFA yra 3,5 milijardo, o po kelių metų 5. Tai iš ko tai yra? Televizinės teisės, reklama, tai yra pagrindinis resursas, iš ko gyvena UEFA ir FIFA. Tai kaip tu padarysi tą marketingą arba televizinės teisės, jeigu tu neturi net stadiono normalaus. Aišku, ten teko girdėti podcastą, Marius sakė, kad lygtai matant tos televizorius UEFA, gražiai tas stadionas mūsų atrodo. Kaip pilnas. Jo, kaip pilnas, tai viskas gerai. Bet jau bendram kontekste mes iškrentam. Taip, taip. Na tai jeigu tu matai per kamerą vartininką ar už jo tualetą arba kažkokį tai traktorių, tai iš karto tas vaizdas tikriausiai, kad neperka. Nu tai va, tai mes visi viską suprantam. Aišku, mes turbūt tiek jau įpratę gyventom sąlygom, taip, taip, kad mes taip. Daug ką nekreipiam dėmesio arba džiaugiamės, kad turim tai, ką turim. Taip, reikia vertinti tai, ką turi, bet reikia nu, adekvačiai suprast, kad tu esi niekas. Tu gali žaisti geriausiai, bet tave bandys stabdyti. Nu, prisiminkim. Vat aš vis laukiu, kada kas nors padarys analizę teisėjų darbo mūsų europinėse rungtynėse. Bet taip, profesionaliai, nešališkai. Tai čia į Paulių Malžinską reikia kreiptis. Nu, aš sakau nešališkai. Penkios geltonos kortelės išvyko į Malmą į pirmą kėlinį. Jūs
Matėt kada nors tokią statistiką? Tai bet atrodo, kai jau buvo kad... įmušti tie du įvarčiai, tu jau nieko nepadarysi. Nu, dar dvi dar. Matyčiai. Nu, aš čia šaržuoju tą prasme, bet kai tu visą tai išgyveni, varas bodo pirmus rungtynės. Nu, užmuša komandą, suprantat. Žiūri varą, ar buvo ranka, ar nebuvo, kas ten buvo. Iš vienos kameros. Nu, koks čia varas? Parodė. Tai va, tai ir daug tokių momentų, nu tikrai daug. Vat kalbėjau su Sergejum Slyva. Sakau, nu tai kaip tai gali būti? Nu, po vienų rungtynių tai nuėjau inspektoriu pasakiau, gėda. Gėda. Toks darbas yra gėda. Čia čempionų lyga. Nu, bet jau ten, sakiau, viskas, neįleiskit manęs daugiau niekada sustabdykit. Bet, nu, mes turim su tuo susitaikyti, kad mes turim užsidirbti savo vardą. Taip. Tai įrodyti sunkių darbų, kad esam verti ten buvo. Taip, čia, čia man atrodo visiems. Kauno Žalgirio treneravo irgi labai kėlė daug klausimų šiuo atžvilgiu ir kad klubas turi ir tą autoritetą. Nežinau, nusipelnyti metai iš metų žaisti, tai mes tik pirmą kartą patekom Europoje kažkur toliau ir, ir kitas dalykas, kad turbūt su tokiu stadionu, kaip jūs ir teisingai sako, tai tiesiog nelabai ten ir nori pas save prisimti, nes burtai tau gali atsiųsti ir Londono Veziamą kokį klubą, kur... Nu tai Europo lyga, toli neinam, Roma. Kas ten dar buvo? Manchester United, Real Sociedad. Nu, ta prasme, mūsų krepšelį, kur Liudagoricas praėjo. Nebeatsimenu, atsimenu tu Romą. Aš neatsimenu šitą. Tai Maurinio būtų susprogęs. Iš juoko. Sakytų, what? Kur aš čia? Taip, tai va, tai šitoj vietoj... Šaltoj konferencijų salėj. Jo, mes verkiam, kaip sakyt, plyšta širdis iš skausmo dėl neteisybės, bet tu supranti, kad, nu... Taip yra ne šiaips. Nes žiūrima į priekį, žiūrima toliau ir nu, reikia sulaukti savo. Ja. Paulius dar klausė, kalbėjo šiaip apie tuos finansus, tada kaip buvo tas Žalgirio sezono, na, tos pristatomasis, uždaromasis jūsų vakaras, ten tie skaičiai buvo pateikti, tai apie juos dar kartą jau nelabai yra tikslo gal kalbėti. Aš tik tai noriu užakcentuoti, kaip daromas tas mūsų biudžetas. 2 milijonai 600 tūkstančių pesimistinis variantas. Jis nėra pesimistinis, jis yra labai rizikingas, nes mes jau skaičiuojam, kad mes praeinam pirmą etapą. Tai iš tų ten 2,9 ten 4 plus ten po 100 tūkstančių už kiekvieną etapą, mes jau pasiemam ne tik tuos 800 tūkstančių, kuriuos gaunam tapos čempionais, tai yra čempioniška premija, pirmas čempionų lygos etapas ir nu, pesimistinis variantas konferencijų lyga. Tai čia yra 800, o dar kita dalis, tai praėjus pirmą etapą, dar 700 tūkstančių. Tai tam jau pesimistiniam variante, jau yra tie. Jie jau yra. Tai, tai yra rizika, tai jinai pasverta rizika, nes ją gali susidėlioti per 2 metus. Pagal UEFA reikalavimus, tu turi daryti ne trumpesnį kaip 1,5 metų arba 2 metų biudžetą. Tam, kad jeigu tau nepasiseka, tu turi iš galimybę išlyginti per sekančius metus. Tai vat kas įvyko yra su mumis nu, iki šių metų. Dėl ko ir tie, tos kolos buvo ir visiems čia klausimų buvo. Klubas jisai kitaip veikia negu paprasta įmonė. Nu, ta prasme, gal galia iš principo ir teorija, taip sako, skola pati savaime nėra blogis. Tik jinai turi būti valdoma. Tai vat, tai ir teko įrodyti per šitus 3 metus, kad jinai yra suvaldyta, o dar pasiekus rezultatą, mes galim jau ir daryti kažkokius tai strateginius žingsnius į priekį ir kažką tai planuot, strateguot. Nu, ta prasme, daug metų plakė, kad mes neturim strategijos. Strategija buvo gražinti skolas.
prasme, Lietuvos futbole, kada tu neturi rėmėjų, o tos, kurios turi, tu jėmesi dėkingas, tu juos dievini, todėl, kad jie į tave žiūri, nu, tai gal gale A lygoje stadionas netaip gražiai atrodo, teisingai. Taip. Nu, mes neturim televizinių transliacijų kiekvienų rungtynių, teisingai. Ką mes jiem parduodam? Viltį, savo širdį ir norą ir darbą. Tai vat visiem futbolo rėmėjam norisi naudojantis progą be galo padėkoti, kad jūs esat, kad jūs mylit šitą žaidimą ir kad jūs tikit jo ateitim. Tai vat, nes mes ją tikim. Futbolas, dar kartą kartosiu ir tikrai nebijau jokios kritikos, Lietuvoje turi atsirasti stadionai ir ne vienas. Kaip atsirado resursas krepšinio arenas pastatyti, atsižvelgiant į miesto konjunktūrą, į gyventojų skaičių, juose turi atsirasti normalūs šiuolaikiški stadionai. Kaip Jonavoje, Alytuje ir dabar Kaune, nu Kaune, tai čia turėtų būti Klaipėdoje, Vilniuje ir Panevėžyje ir Šiauliuose. Nu, galbūt ne 15 tūkstančių, bet 8, pavyzdžiui, tam, kad galima būtų žaisti nu, Europos turnyrus normalų stadioną. Tai kai jie atsiras, viskas pasikeis. Ir televizija tada jį mus žiūrės kitaip. Nu, ir tikiuosi, kad jau kitais metais ir Lietuvos televizija pagalvos apie tai, kad reikia transliuoti rungtynės, nu, nes tai yra Lietuvai reikalingi dalykai. Ne ja. Žalgirio, Lietuvai. Buvo jūsų praeitų metų finansinė berods, tikriausiai, kad praeitų metų šiandien peržiūrėjau, kur klubo svetainė yra ir ten buvo parašyta, kad skola lyg ir 1,5 milijono, ar ne, ta, apie kurią mes kalbam. Čia tiesa, nes aš girdėjau ir kitą podcastą ir ten žmonės labai skirtingai kalba. Likutis dabar buvo 500 su kažkiek tūkstančių. Ai, okay. Mes ją esam sumažinę per 2 metus iki 500 tūkstančių. Mano darbo sporto direktorium ir direktorium etapu per 3 metus, per 8 metus, 10 metų sukaupta skola buvo sugražinta per milijonas per 2 metus. Okay. Tai Paulius klausė, kaip planuojama išnaudoti padidėjusį biudžetą, ar tai geresni žaidėjai, ar investicija į infrastruktūrą, ar tarptautinis skautas, ar yra kažkoks planas, kad pinigų nepravalgytumėt, o investuotumėt į kažkokį tvarumą ir švaresnę ateitį. Jo, nes galima išvykti atostogų geresnių, ilgesnių, galima biudžetą išpūsti kitų metų, kad gal į kažkokią aukštesnę lygą taikytumėt, arba galima ir pirkti infrastruktūrą, kaip sako. Tai vat, kokie tie žingsniai? Tai, ką mes sezono pradžioj pristatinėjom, kad mūsų strateginis tikslas yra visų pirma, aišku, skolas sustvarkyti, tai jų jau irgi mažėja, bet tos skolos yra investicinės, tai ten yra atskiri susitarimai. Tai svarbiausias dalykas yra akademijos įsigijimas dabar. Žalgirietį, nes jūs turit 50%. Taip, tai mes tą planuojam jau dalininkų susirinkime, kuris vyks ketvirtadienį pasitvirtinti. Ir pradėti jų žingsnius, nes nu, reikia pasidaryti auditus, metus užbaigti, balansus uždaryti, veiklos auditą pasidaryti, finansinį ir tada jau nu, tikslas iki kovo mėnesio sandorių užbaigti. Tai yra vienas dalykas, o kitas dalykas, nu, vis tik žvalgybos darom dėl stadionų įsigijimų. Tai nėra lengva, bent jau po šių metų, nu, tu visko negali padaryti. Nu, norisi, bet negali, nes dar kartą kartoju, mes neuždirbom tų 4 milijonų. Iš jų 1,5 milijono buvo įskaičiuota, nu, ta prasme, į einamųjų metų biudžetą. Dar premijos. Tai ten... Premijom daug atsakėjot? Na, tai vieša paslaptis, nu, už patekimą į grupės buvo skirta 500 000 eurų. Visai komandai, ta prasme, klubui. Padalinta, ne? Klubui. Klubui, administracijai. Nes ir administracija dirba taip, kaip ką jie padarė šiemet. Tai čia iš viso yra kosmosas su mūsų skaičiumi žmonių. Tai va, tai atrodo viskas tik taip paprastai. Iš tikrųjų, tas darbas paruomenus nėra paprastas. Tai va, tai
Viskas, nu, turi būti kažkokia tai prasme motivuojama, kompensuojama. Nu, tai dalinamsi. O šiaip ta viena kelionė Europoje, na, tarkim, žaidžiat konferencijų lygoje, jums reikia išvykti į Šveicariją. Kiek tai klubui kainuoja, nes tai irgi vis tiek yra iš klubo biudžeto ir ta premija automatiškai, nu, iš tų premijų valgomas tas, nežinau, vakarienė Bazelį. Ta prasme, ne iš premijų, bet iš uždarbio. Na, taip. Iš tų apivartinių gaunamų lėšų. Tai visa ta kelionė, skrydis, viešbutis. Jo, skaičiuojant praeitais metais niekas neplanavo karo. Nu, kas apie tai galėjo pagalvoti? Jau COVID-as atrodė baisiausia dievo bausmė, nu, pasirodo, ne. Tai iš tikrųjų tai, kas vyko su turizmo rinka, nu, buvo iš principo nesuvokiama protų. Tai šitie skaičiai irgi buvo netiksliai suplanuoti. Už tai vengiu kalbėti nepabaigus sezoną, bet tikslių skaičių, kurie yra audituoti, kuriais galiu operuoti, nes, nu, šiaip tai, sakau, į Kosovą skridom už 99 tūkstančius eurų. 37 vietos. Ir meldėmės, kad jo neatšauktų, kad jis atskristų. Nes ten buvo labai baisi situacija. Nu, reikia suprast, kad tuo metu visi klubai dar dalyvauja. Yeah. Po to ten atkritimo principų kažkokiu tai ten keičiasi dar. Atostogus rautas mažėja. Ten, nu, įvairūs tie yra įtokos dalykai. Tai, nu, kaip pavyzdys, planuota buvo apie 20 tūkstų. Tai, vat, nu, tai yra išlaidos, kurių tu, nu, negali išvengti, sumažinti negali, o nuo trečio etapo iš viso yra reikalavimas čarterį. Nu, į Kosovo ten net nuskriskit, tai buvo neįmanoma, tik tai čarterį praktiškai. Nes tu, jeigu skrendi į vieną vietą ir po to dar ten kažkiek tai valandų važiuoji, nors mes jau sprendėm klausimą, kai jau neturėjom lėktuvo, skaičiavomės, ką daryti, jeigu važiuoti autobus. Nu, žiūro. Kiek būtumėt laiko dardėję? 25 paros valandas. Paro suviršum, norėjau sakyti. Autobusu 25 valandas. Tai čia nepatraukimo važiavimo, vis tiek sustosi dar kažkur, kažką. Nu, tai įsivaizduojat, kokia būtumėm nuvažiavę? ne labai įsivaizduojat. Tai... Kaip Žalgiris į universijadą. Bet ir gal turbūt keliavo skrido. O koks bus kitų metų biudžetas? Kaip jis keisis? Kaip pavyzdys, žaidėjų atlygių biudžetas 17 metais ir šitais metais buvo beveik toks pats. Tai vat rezultatas 17 metų ir šitų. COVID-as išmokė gyventi, bent jau mane. Nu, aš nesakau, kad pavyks 100% tai įgyvendinti, nes, nu, spręsim, kaip mes matom, kas liks, ko neliks, čia daug priklauso nuo to. Bet futbolė Lietuvoje mes negalim išsipūsti. Nu, tiesiog negalim. Nu, čia gali, vat, sakau, būti vienas žaidėjas kažkoks išskirtinis, kuris yra vedantis ir kurio būtinai reikia. O šiaip mes čia turim dirbti su tais, vat, aš sakau, alkanais ir piktais. Ir gerais. Taip, plius minus tokį patį planuojat, ar ne? Tai, bet tie žaidėjai, kurie šiemet buvo, jie turbūt tikisi ūktelėjimo. Tai kiek jūs įsivaizduojat, kad žaidėjų, kiek norėtumėt, kad liktų, ir kiek įsivaizduojat, kad liks iš dabartinės komandos? Nu, geras klausimas, bet atsakymas tai yra labai paprastas. Mes su visais bendravom, nu, ne su visais, su tais, kuriem baigėsi kontraktai. Daugiau mažiau, kuriais norim, kad liktų. Dar ne su visais ir spėjom pabendrauti, dar reikia suprast, kad jie ir dar turi ir pailsėti, ir treniruotis, ir mes čia turim tų reikalų. Tai gal teks netgi ir telefonais kalbėtis, bet normalu, kad jie nori to ūktelėjimo, bet aš nematau didelių galimybių ūktelėjimo.
Nu, ta prasme, mes, nu, galbūt čia mano kompleksai yra. Dėl to, kad po 19 metų buvo labai sunku. Nu, labai sunku. Niekas netikėjo. Ta prasme, ofis atėjo mano kolega ir sako, pasakyk, mes išgyvensim. Sakau, eik iš čia. Kitai būt negali. Sako, taip jisai uždarė, duris atidarė. Sako, jeigu tai sakytum ne tu, sako, aš netikėčiau. Nu, bet tave, kiek aš metų žinau, sako, aš žinau, kad taip ir bus. Taip. Tai... Pradžioje pokalbio užsiminėt, kad planuojat stovyklą kitais metais. Ta stovykla labai reikalinga tam, kad komanda susilipdytų. Ir tada užsiminėt, kad pusė komandos turbūt keisis, ar ne? Tai taip tai, kažkaip išeinant ir įsivaizduojat. Iš to, žiūrėkite, mano emocinis vat, noras, kad jie visi liktų, tai nu, besąlygiškai. Bet aš neturiu tos iliuzijos, kad jie visi liks. Kita vertus, na, ta mūsų filosofija Žalgirio. Tai yra namai, at, kaip sakant, piktiem, bet geriem. Jie turi čia šansą nusivalyti dulkes ten, kur jie vat, buvo. Vat, ne ten pataikė, po traumos nepasisekė. Parodyti save ir eiti gyvenimą. Tai... Nu, tai yra geras šansas jiems, jiems geras tramplinas eiti. O kraujas turi tikėti. Nu, kiek metų darėm tą pokytį, nu, nu, turėjo savo progresą. Tai nebuvo tai, kad buvo regresas. Tai vat, anksti dar apie tai kalbėt, aišku, bet jeigu jie liks visi, tai dar geriau. Mes dar turėsim geresnį šansą pasiruošti. O jeigu bus pokytis, tai vadinasi, jam bus šansas susilipdyti greičiau. O trauksit kažkur į užsienį į tą stovyklą? Taip. Dar nežinau, kur. Kur šilta, ar ne? Jo, kur šilta. Aišku, tai yra blogai, nes adaptacija po to grįžus, jeigu čia šalta žiema. Mm. Nu, bet kitos išeities nėra. Bet klijuotis sportimos koridoriuose tikriausiai niūriau negu Kiprė po saulė kur nors. Nu, žinokit, nepeikėmės tos sportimos, 2 metus mes ten klijavomės, 3 ir visai neblogai. Viskas yra padaroma darimo būdu. Taip yra sunkiau čia, todėl kad tenai tu juos matai visus kartu, tu gali vieną pasikviesti, kitą, trečią, su vienu kitu pabendrauti, kažkokias atrakcijas pasigalvoti. Čia yra sudėtingiau. Bet bus ta problema, grįžimo. Uh-huh. Iš šiltų kraštų, nu, savaitės neužtenka sugrįžti. Tai vienam iš tų jūsų pokalbių su žaidėjais netikėtai teko ir man sudalyvauti. Turbūt taip pro šalį praeinant mieste su Edvinu Gertmanu kalbėjo. Tai pakalbam apie tos kertinius žaidėjus, turbūt, kurie šiais metais buvo. Tai Gertmanas vartininkas, Javusis tas pats, Grobsovas, Orega. Gal kiekvieną galim paliesti, kiek šansų juos išlaikyti čia? Renanas, tai jis yra numuotas. Uh-huh. Ir yra klausimas iš Mato Kalėdos, uh-huh. ar bus Oliveira galimybė įsigyti Renaną Oliveira? Manau, kad tai neįmanoma. Tai neįmanoma, nes jis atvykęs yra iš Ukrainos rinkos. Ir kiek teko kalbėti, jie jau turi pasiūlymų į kam parduoti. Mhm. Tai mes esam suderinę procentą na, pardavimą. Tai nemanau, kad tai yra realu. Nu, ta prasme, čia nereikia gyventi iliuzijose. Ieškosim kitų. Okay. O kaip Gertmanas? Kaip jau ir sakiau, kalbėjom su visais, kuriuos matom, kurie buvo vedantys žaidėjai. Nu, ne visais dar keliai liko, bet... Nu, aš labai norėčiau, kad Edvinas liktų. Bet jam pasiūlymų turbūt irgi netrūksta po tokio sezono. Aš manau, kad jie visi jų turi. Bet pasiūlymas pasiūlymui nelygus. O ypatingai, nu, jaunam žaidėjui. Jis turėjo, vat, 2 sezonus žaidė. Sezoną laukė savo laiko. Na ir mano požiūriu, jam reikėtų stabilizuoti tą savo rezultatą. Jis dar kaip vartininkas, jis labai jaunas. Nu, vartininkų kitokie ciklai yra.
tai aš manyčiau, kad jeigu eiti, jisai turėtų eiti į klubą, kur žinos, kad žais. Jam reikia žaisti. Nes po tokio sezono jam atsisėst, tai būtų tragedija. Jam reikia tą užfiksuoti, stabilizuoti ir galutinai tą brandą pasiekti. Jo, vartininkų, išskirtinė pozicija vartininkų. Bet, nu, yra patarėjai, yra agentai, jie ne visada patarė, kas geriausia, bet, nu, gal ir geras pasiūlymas atsiras, nu, čia niekad negali žinot. Bet vėlgi grįžtant prie to paties, kad, nu, tai yra jų namai. Atėjo, sudžiavino plunksnas, gali skristi, prašau. Aš būsiu tik tai laiminga. Mes su treneriu irgi taip sakom. Taip, mes turim tą, nu, mes privalom turėti egoizmą kažkokią tai dalį, nes, nu, klubas mums irgi svarbus rezultatas, nes mes čia su šitu požiūriu ir apsisunkinam savo darbą. Tu dirbi. Bet, nu, tai yra smagu viduj, žinant, kad tu, vat, nu, ne tai, kad užauginai, jį augino kitur, bet vat tą brandesnį vat to periodą jis išėjo čia. Nu, tai yra tavo darbo rezultatas. Mhm. Aip, kalbant apie patį žaidimą Žalgirio, nu, tikriausiai niekam nepaslaptis, kad Niko Gorobsovas buvo tas komandos stuburas ir smegenys, ir tiek ir treneris, tiek ir asistentai, na, visi pripažįsta tai, kad be Niko būtų buvę žiauriai sunku šį sezoną pasiekti tai, ką Žalgiris pasiekė. Ar galim sakyti, kad tai vos nebus kertinis darbas tarp sezonio būtent šitą žaidėją pasilikti pas save? Ir ar tai įmanoma? Ne jaunuolis jau gal įmanoma. Nu, vėlgi, čia ta pati istorija, kaip ir su visais, kuriam baigėsi kontraktai. Aišku, su juo kalbant, tai reikia pradėti nuo to, kad jam iš karto buvo siūlomas 2 metų kontraktas. Jis atsisakė. Jis pagalvojo, bet sako, ne. Aš noriu metam, nes, nu, sako, mano metai jau yra blogi. Aš, nu, turiu užsidirbti gyvenimą. Tai, žinant, ta prasme, retrospektyviai, tai Žalgirėje visada šita pozicija buvo labai svarbi ir sudėtinga. Net užsidariau tą prasme, nes prisiminimai visokie yra. Ir labai sunku jį surasti žaidėjį. Tai irgi yra faktas. Bet, nu, yra kaip yra. Nu, aš negaliu priveržti žmogaus arba konkuruoti su nežinau, kokia Kazakstano rinka. Nu, nekonkuruosim mes tiesiog. Taip. Čia yra čia ir žmonės turi rinktis, ko jie nori. Pinigų, suprantu. Nu, aš neturiu pasiūlyti taip, kad, nu, būtų laimingas. Tai vat, kažkaip tai taip, nu, tai reikės dirbti ir ieškoti. Bet aš labai tikiuosi, kad čempionų lyga. Tai yra tas turnyras, tai yra tas jausmas, kuris, nu, daug ką verčia galvoti šiek tiek kitaip. Bet vienas žaidėjas yra, su kurio sutartį turit, o Javusis. Bet po tokio sezono jį galima ir gana pelningai turbūt parduoti. Pirksit? Ne, bet aš girdėjau jūsų mintį, kad tokio žaidėjo parduoti nereikia, nes jis atneša, šiais metais jo įvarčiai iš tikrųjų labai didelė dalimi prisidėjo prie to, kad Žalgiris gavo tuos 4,6 milijono. Bet aš tada įvardinau tai kaip derybinę poziciją ir man atrodo, kad vis tiek Žalgiriui reikia pasinaudoti šiuo šansu ir žaidėją, kuris tikrai turi vertę, galima galbūt gerai parduoti. Ar sulaukėt jau dėmesio juo? Šiais metais, aš manau, mes sulauksim dėmesio sausį, nes pasaulio čempionatas, taip. Jisai turi savo skonį, visi dabar tenai mėgaujasi futbolu, šiltu oru. Vat, kas yra pelningai parduoti Lietuvai? Už kiek parduotumėt mano vietoj? Tokį žaidėją? Gerai, nepatikrinta rinka. Jeigu gaučiau milijoną, tai labai džiaugčiausi. Bet turbūt čia sudėtinga tokį sumą pasiekti. Na, tai va. Kiek
Aš atsimenu, mūsų didžiausias transferis buvo 200 tūkstančių dolerių kažkur. Tai aš galvoju apie 500. Už ką? Labai senai. Tai paskutinius transferius dariau, tai jie buvo 50 tūkstančių, 30. Bet o jau šis pusę milijono gali pasiekti? Ar jo kontrakto trukmė tiesiog per trumpa? Amžius labai geras. Kontrakto metų užtenka, kad apeliuoti sumas. Bet vienas dalykas, iš šitos rinkos tokių transferių nebuvo. Ten galbūt ateina per tuos edonus, ten sutartus procentus nusekančių transferių. Tai turint omeny šitus dalykus, tai kam jį parduoti? Kad darbą pasidaugin. Nu, nematau prasmės. Rasim, bet tu negali visos komandos pakeisti, turėdamas tos tikslus tokius aukščiausio lygio. Už tai tu ir balansuoji, tu žiūri, kas pas tavi yra, ką tu kvietiesi, ką tu, kiek tu gali tą klaidą padaryti, kiek tu turi auginti jaunimą, kiek tu jį gali auginti, nes pas mus buvo trys su stresiniais kaulų lūžiais, du po operacijų, trečias prisijungė po operacijos. Nu, ta prasme, tie mūsų talentai lietuviai, jie visi buvo traumuoti pusę metų, po to jūs reikia gražinti. Pradedi nuo B komandos po 20 minučių, po pusę valandos, tam, kad juos tausuojančiai įvesti. Nu, ta prasme, tu žinai jų visą istoriją, tu turi juos stabilizuoti, kad jau po to privesti prie pirmos komandos. Va, džiaugiuosi už Meinardą. Va, reika, mano vaikas. Pagaliau. Nu, ta prasme, tai nėra paprasta. Ten, kol tu nežinai vidaus, tai atrodo viskas paprastai. O iš tikrųjų viskas yra labai sudėtinga. Tai žiūrint retrospektyviai, nu, tau pasisekė, tu radai tokį vaikį. Jį dar tobulint ir tobulint. Taip, taip, taip. Jisai dar sezono, turi daug nuo sezono pradžios, kiek jis dėjo žingsnių vieni priekį ir kiek tai, dar gali dėti. Kiek jisai sezono pradžioj nežaidė. Taip. Ir nežaidė ne dėl to, kad jisai buvo tobulas. O dėl to, kad jis buvo adaptuojamas, žiūrimas, treniruojamas, įvedinėjamas, reikalavimus, kad išgirstų, suprastų, ten nieko paprasto nėra. Aš suprantu, kad kituose klubuose apie tai net negalvoja. Ne tikai eik į B komandą ir nesimaišyk. Nes, nu, kaip ir šnekam ir jokavim, nu, žaidėjas tai yra prekė. Jie balansė amortizuojami. Ta prasme, tai ten kitur taip ir žiūri. Kad mes čia dirbam su kitokio lygio žaidėjais, nu, kaip pasakyti. Už tai mes jiem ir kūrėm tą atmosferą, kad jie čia atsigautų, kad jie čia kažko patikėtų, užsimanytų, norėtų. Ta prasme, tai, nu, vat, jie patys pasako, vat, mama mane stebi ir sako, tu įgiai pasitikėjimą aikštį, tu jau atrodai kitaip. Tai, va, tai ir yra mano, va, tas noras ir va, tai aš suprantu, kad mes vykdom savo tikslus. Ir nu, parduot nu, už 200 tūkstančių, nu dėl ko? Geriau 3 milijonus uždirbti. Čia, ta prasme, tai va čia va, tai yra mano požiūris. Aš nesakau, kad nereikia parduoti, jeigu ten ant stalo milijonas. Už milijoną aš parduočiau. Okay. Šiaip dar Vytis Stankevičius klausė, kurio iš Lietuvos rinktinės žaidėjų tikrai neįpirktumėt. Kaip jums atrodo, yra toks žaidėjas Lietuvos rinktinėje? Na, tikriausiai, kad yra, nes yra užsienį žaidžiančių. Bet tarkim, Arvydą Novikovą galėtų Žalgiris pasiimti? Dabar beje, gal ir laisvas bus, nes turkai ruošiasi ten jį atkabinti. Su jo algos pageidavimais. Ne, yra pas mūsų sistema, kuri, nu, taip jau ne viešai, bet jinai yra aiški. Tai aš manau, jie net nesvarsto. Bet su Arvidu Noviko esat dirbę, ar esat dirbusi, ar ne? Tai man teko rašyti su jo pirmąjį kontraktą į Hartus, kaip ir su Žaliukom, žinokis. Taip, ir buvo tada 15-16 metų.
tai kiek yra rinktiniai žaidėjų, maždaug, na taip, tų vedančių, kurie žaidžia užsienį, kurie Žalgirio... Manau, kad čia ne man reikėtų užduoti klausimą, čia jiem reikia užduoti klausimą, ar jie ateitų čia pas mus už 4000 eurų. Mm. O kaip jums patiem atrodo? Ne, Arvidas Novikas tikrai neteitų. Bet ar Arvidas Novikas galėtų gauti daugiau Vilniaus Žalgiryje? Ne. Galėtų būti jis Orega, pavyzdžiui, pozicijos žaidėjas? Ne, tai Orega atėjo į tą pačią sistemą. Pas mus nėra išskirtinumų. Tai kokia didžiausia ilga mėnesinė Žalgiryje yra? Nes man yra tekę girdėti apie 5. Taip. Tai aš ir bandau pasakyti, ne man klausimas. Rinktinė žaidėjama, ar jūs norite ateiti Žalgirį? Pas mūsų tvarka tokia. Ja. O dar Lukas Gadinauskas klausė, kuris žaidėjas šiemet buvo brangiausias Žalgirį? Tai, kaip aš ir sakiau, pas mūsų nebuvo brangiausias. Jie visi vienodi. Tame ir galbūt ir, gal tai irgi įtakojo tai, kad ten nu, nebuvo to tokio... Nu, vis tiek jie šneka. Nu, tu prirašyk, ko nori. Baudų, vis tiek jie pasikalba. Ta prasme... Arba agentas pasako kitam agentui. Nu, visko turbūt ten yra. Bet kada jie pasikalbėjo, jiems viskas aišku. Visi vienodi. Visi vienodai mylimi. Pagal nuopelnus ir galbūt ta ir atmosfera buvo teisinga ir sveika. Mhm. Nes kai jie ten pradeda tuos sostų karus ir nepasitenkinimus, nu, tai buvo tokių atvejų. Tai tada nieko tu nepasiekė. Nes tada mažiau gaunantis žaidžia geriau už daugiau gaunantį ir prasideda, kad tas nevertas tiek, ar ne? Tai ten visokių tų pas mus karų yra buvę ten. Ir ne dėl pinigų yra buvę, tai perdavimų nedarydavo specialiai. Kad įvarčių nemuštų. Tiesiog, nu, briedo premijos visok. Negauti ar dar kažką. Ir dar vienas ne, nėra premijų už įvarčius, yra premija už čempionų titulą. Mes 2 metus mokėjom už antrą vietą, aš pasakiau, viskas. Jebra baigiam. Netokie tikslai Žalgiriui keliami. Ir čia mes dirbsim vienas dalykas, kiekvienas iš jūsų dėl savęs, dėl savo ateities, o toliau yra klubas. Ja. Ir dar tas pas Lukas prideda klausimą, ir kuris buvo brangiausias žaidėjas per visą jūsų vadovavimą Žalgirį. Atsimenat, kuriam atriekėt didžiausią gabalėlį iš to torto? Čia reikėtų Nikoličiaus klausti. Jisai buvo mėgėjęs tokių žvaigždžių vežti. Bet visai neseniai pamačiau šitą kontraktą, tai man akis ant kaktos iššoko. Nenoriu net vardinti. Bet čia kuriam žaidėjui bent jau? Negaliu sakyti, nenoriu. Aš buvau šokė. Tai 10 000 viršijo, kaip suprantu. Aš buvau šokė. Okay. Ngogo? Ngogo aš rašiausi 5 000 mokėjom. Ir dar sugražino visus pinigus klubai, nes pabaigė karjerą. Ta prasme, mano laikais yra tvarka. Okay. Bet Mindaugas Nikoličius vis dar turi dalių Žalgirio, ar ne? Berods 3 ir net pridėjo vieną po praeitų metų. Dėdė jam perrašė savo. A, okei. Okay. Nu, tai normalu, jisai davė ir pinigus klubui. Tai, taip. Jisai taip ir sakė, tai buvo tau startų gyvenimui mano padėjimas, tai ir savo paskolą jam perrašė, nu, kurie buvo klubui. Mm-hmm. Nes dabar irgi ties Nikoličiaus pavardė yra ta paskolos suma ten apie 300 berods tūkstančių, gal kažkiek mažiau. Paskola yra apie 190. Ai, okay. Kažkur tai ten yra jo neišmokėtas atlygis. Mm. Dalis atlygį. Nes mes pirmus 3 metus dirbom nemokamai. Nu, ta prasme, mums priskaitydavo tą atlygimą, bet neišmokėdavo. Tai va, tai... Ir tuomet, kai viskas prasidėjo, esam kalbėję, kad tikrai teko nueiti kryžiaus kelius, belstis į visokias duris ir pasirimtus verslininkus ir rimtas kompanijas. Ir ne viena pasakė jums, kad čia nieko nebus ir koks čia projektas ir ką gali Vilniaus Žalgiris pasiekti. Kur tas milijonas, kurį uždirbsit ir kur tie milijonai, kur uždirbsit. Dabar, kai jau Vilniaus Žalgiris šiemet uždirbo, ar tie patys dėdės, ar kažkas, ar nesibeldžia į Vilniaus Žalgirį tokie, kad ir mes norim čia prisidėti, mes galim jums padėti biudžetą padidinti ir panašiai. Ar atsirado didesnio dėmesio iš investuotojų?
Ne, neatsirado. Kitas dalykas, viešoji įstaiga, jinai yra specifinė. Tu atnešiai įnašą ir tom ir pasibaigi. Tu neįpareigotas to klubo išlaikyti, tu neatsakai savo turtų ir panašiai. Tai buvo diskutuojama su dalininkais, kurie ten buvo senai iš tikrųjų, kaip mes tą matom. Tai buvo priimtas sprendimas. Jeigu atsiras žmonės, kurie nori jį pirkti, mes sėsim kalbės. Kažką dar prisijimtai tam, kad aš turėčiau ten daugiau klausimų, o ne darbo, nu, o ne laiko darbui, tai nu, tikrai nereikia. Klubas išsilaiko save, jeigu nori kažkas jį paimti, nupirkti, vysti toliau su idėja, strategija, prašau. Bet nu, kad tai būtų kažkoks būrys, susidomėjimas, nu, nėra. Todėl, kad šiandien galima vėlgi pasakyti, visos tos investicijos daromos dėl kažko. Nu, investicijas pati savaime, tai reiškia, kad kažkoks atsipirkimas bus. Bet šiemet pamatė, kad tai įmanoma? Taip, bet intelektinis resursas. Jūs suprantat, kad tai yra labai rizikingi projektai. Žmonės, kurie dirba su selekcija, tai yra šedau direktoriai. Tai va, ypatingai per šitus 3 metus, aš vėl grįžau į 16 metų atgal ir aš suprantu, kad tai yra labai rizikinga. Mes 3 metus iš eilės svarstėm, ar mums reikia imti iš išorės sporto direktorių, ar ne. Tai dar, buvo visokių bandymų į klubę. Jo, tai dar ir po šitų metų aš sakysiu, kad kategoriškai ne. Kol aš dar turiu sveikatos ir dirbu su šitu treneriu, aš tą darysiu. Nes norint užbaigti ciklus investicinius, akademijos ir to yra 3 ir 14, aš turiu žinot, kas vyksta pati. Nes kai tai kažkas kažką daro, susitarimai, agentai, atsiranda visiškai kitas matymas. Tu matai žaidėją, tu jį išsianalizuoji, tu visai kitaip dėriesi, nes tu jį praleidai per save. Tu sakai, ne, bus kitas, nes tu turi tuos kitus. O kai tu ateini ir sakai, kur žaidėjai sako, nėra, kaip tai nėra? Tai turit kažką? Ne, nerandu. Tai ko ieškai? Nu, ta prasme, tu sėdi visą laiką ant bombos ir tu nežinai, kiek tau ieškot pinigų, iš kur tau juos suorganizuot. O po to finale tu turi kažkokius tai keistus sprendimus priminėti, nu, kad būtų bent jau kažkoks stuburas, kas ten galės eiti ir žaisti ir tą komandą kažkur tai vest. Mm. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad aš juos suprantu, tos investuotojus, nes reikia resursą. Bet, vat, kad teko girdėti dabar pastaruoju metu, kad Lietuvoje jau yra verslininkų, kurie turi pinigų ir norėtų ir galėtų į tai investuoti, bet jie nesiryšta dėl to, kad jie neturi žmonių. Ir tai yra baisi situacija iš tikrųjų. Lietuvos futbolas pribrendo prie to, kad yra jau norinčių investuoti į. Bet jie turi turėti vadybinį resursą. Nes atsipirkimas tai kosminis, jeigu su 2,6 biudžeto milijono gali laimėti 4,6, tai čia beveik 200%, tai... Nu, taip, bet... Bet nekasmet tai duodama, taip. Jo, pagal viešų įstaigų įstatymą tu turi akumuliuoti tos pinigus ir naudoti juos plėtrai. Tu jų negali išsiimti. Tai ne UABas, tai ne akcinė bendrovė. Bet jeigu yra žmonės, kurie nori jau į tai gilintis, eiti į šitą sritį, tai tampa patrauklia rinka. Kita vertus, tas mūsų praverimas tų durų į tą turnyrą, į tą pasaulį, rodo, kad nu, mes 129, po mumis Varšuvos legija. Splitas. Nesuvokiama. Tai yra nesuvokiama. Mes svajojam būti 150. Aha. Aš tik paskutinį dalyką, nes tai buvo populiariausi klausimai Facebook'e, po ta, kur prašėm užduoti žiūrovų klausimus.
Vilius Volotkevičius klausė, populiariausias klausimas, kodėl tai buvo pasielgta su Mantu Kukliu, Gaudrius Dzikaras klausė, galbūt Vilma galėtų tiesiai šviesiai, be išvedžiojimų, atsiribojimų, sprendimą paliekant treneriui ir gal bandymų vaizduoti, kad viskas buvo tvarkoje ir tiesiog išsiskyrė keliai, papasakoti apie istoriją su Mantu Kukliu ir apibendrinantis klausimas, ar tikrai moralinis faktorius tokiose situacijose neturi jokio svorio. Tai kaip suprantu, ir galim visgi dar daug neaiškumo dėl to situacijos su Mantu Kukliu. Na, tai yra labai paprasta istorija, jo labiau, kad jūs buvote liudininkas. Daug negalvojau apie tą istoriją, jaučiu, kad tai buvo mano klaida, jis čia neturėjo būti po 17 metų. Nereikėjo grįžti atgal vat, su šitu žaidėju. O dėl ko toks kategoriškas sprendimas buvo, dėl to, kad aš sugebėjau perlipti per save po 17 metų. Mes su jo visas tas situacijas aptarėm. Jis gavo išskirtinės sąlygas eilinį kartą. O šmeištą aš neleisiu niekam savęs. Ir melo taip pat. Viešai? Ne. Tai šitoje vietoje buvo padarytas susitikimas su dviem valdybos nariais, kurie išgirdo jo versijas ir jos pasitvirtino, kad jis yra nesąžininkas. Tai šitoje vietoje, jeigu dar čia daugam kyla klausimų, tai aš suprantu, kad yra emocijos, aš viską suprantu, bet klubas yra aukščiau už viską. Ir už mano emocijas, ir už trenerio, ir mes čia ne vienas nesam aukščiau, mes visi esam žmonės, kurie dirbam klubui. Tiesiog jo geroviai. Ir turint perspektyvą klube dirbti, daryti ką nori, mes kalbėjom, kad ieškok savęs. Kaip ir su Sauliumi Koliūnu mes turim ilgalaikius tikslus, taip ir su jo, tai pasakyt, kad čia buvo padaryti šitie sprendimai dėl sportinių dalykų. Dėl baudinio to buvo tai iškelta. Tai čia yra taip nesąžininga. Dar taip pasakyti klubui istorinę dieną viešai, tai yra nesąžininga. Taip nebuvo. Tai kodėl aš turiu kažkaip kitaip reaguoti tai. Jeigu tai yra žmogus, kuriam buvo duotas va, prašau, rinkis savo ateitį, mes tave matom, čia viskas tvarkoj. Sulaukti tokio dalyko, tai čia yra baisu. Aš nenoriu dirbti su tokiu žmogu. Ta prasme, tai yra... Labai laikas mus pradėjo riboti, labai ilgai jūs kamantinėjom. Tik tais dar tada trumpai paskutinis, kodėl man to Kuklio nebuvo tame išplėstiniam sąraše ir konfliktas iki to įvyko ar po to, kai jo ten neatsirado? Tai konflikto nebuvo. Nebuvo konflikto, jis buvo traumuotas. Ta prasme, mes jį iš principo po praeitų metų sezono žiūrėjom labai tolerantiškai dėl jo sveikatos problemų. Labai atsargiai tai žiūrėjom dėl to, kad tos problemos tokios nesuvokiamos. Tai normalu, žaidėjui baigti karjerą nėra lengva. Bet jie reikia sąžiningai ir garbingai. Tai va, tai aš daugiau nenorėčiau nieko komentuoti, bet yra situacija tokia, kokia yra. Okay. Ką, ačiū Jums labai, kad atvykot pas mus, ačiū, kad pusantros valandos atsakinėjote į tuos mūsų visus patogius ir gal nelabai maloniai prisimenamus klausimus, bet sėkmės Jums tarp sezonį. Tai yra darbinės situacijos. Aš neturiu ką slėpti. Ta prasme, kaip ir sakiau, jūs buvot tos situacijos liudininkas ir mano reakcija į tai, ką jūs pasakėt, ką jisai parašė, ką komunikuoja socialiniuose tinkluose medija, aš buvau šokiruota. Kaip tai? Taip, čia Bratislavoje viskas buvo. Kas čia per nesąmonį? Tai suaugusių pasaulyje tokie dalykai netoleruoti. Tai ačiū, kad atvykot, gero sezono uždarimo, gerų atostogų, o paskui jau ir gerų darbų prieš kitą sezoną, lauksim vėl Žalgirio
žygių toli, toli, Vilma Venslovaitėnė, tai jau dabar Aurimas Tamulionis. Mažiau negalima jau viskas. Kalbėjom apie tai su treneriu, labai patys to norim. Mano žaidėjai to užsidegė. Nu, tai yra... Visi dabar tą pajuto. Jo, tai yra tai, kas juos dabar veš. Ženklai jau negražas. Tai. Okay. Gerai, ačiū. Ir ačiū už kantrybę manęs beklausant. Ačiū Jums, kad atėjot. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.